su tuo pačiu bilietu, tai yra Vilniečio kortele, ar jūs pirksite ją pusvalandžiui ar valandai, priklausomai nuo kelionės trukmės, ar nuolatinį turėsite, jūs galėsite naudotis visomis transporto priemonėmis, nežiūrint, ar tai būtų savivaldybės įmonės transportas ar privatus, kuris dalyvautų po konkurso bendroje vežimo sistemoje. Tai truputėlį pasukus kitų rakosų, čia bandžiau išsiaiškinti 500, o jeigu vis dėlto nevyksta konkursai prie vežimo maršrutams, ar savivaldybėje lieka teisinis pagrindas nutraukti sutartį su privačiais vežėjais? Pirmiausia, kad nebūtų spekuliacijų, sutartis jau yra nutrauktos. Tai yra klausimas uždarytas. Žinau, teismas yra teismas, kaip sakant, mes nepakantuosime ir laukime teismų sprendimų. Tačiau, žinot, kaip sakyti, kreipimasis į teismą tai dar nėra sprendimas, arba kad kažkuri pusė teisesnė ar neteisesnė. Tačiau aš tik noriu pasakyti, kad Vilniaus miesto savivaldybė turėjo ne vieną sutartį su privačiais vežėjais. Didžioji dalis yra jų jau pasibaigusios ir jos buvo tam tikrą laiką pratęsiamos iki pertvarkymo pradžios. Visos įmonės, kurios dalyvavo konkurse ir tame tarpe tos, kurios lizingavo tą transporto priemonės ir yra nusipirkusios, net yra įmonės, kurios pirko ten prieš 7-8 metų naujas transporto priemonės, visas savo investicijas yra atpirkusios pagal sutartį ir atitinkamai turėjo savo pajamą ir pelną. Taigi mes esame sąžiningi prieš privačius partnerius ir visą laiką tokie būsime, nes dar kartą pakartosiu, aš puikiai suprantu, kad privatus vežėjas pirkdamas transporto priemonę turi turėti pajamas, kurios padengtų ir leasingą, ir jo veiklos sąnaudas, ir dar būtų galimybė jam uždirbti civilizuotą pelną. Dabar yra keletą kompanijų, kurios bando ginčyti mūsų šį sprendimą, tačiau paminėsiu, kad sutartyje įrašyta buvo labai aiški sąlyga, kad prieš pusę metų įspėjus mes galime, kai pradedam pertvarkymą visuminio transporto, turime teisę nutraukti tokias sutartis. Tai buvo padaryta šių metų, tiksliau sakant, praeitų metų gruodžio 31 dieną. Ir aš tikrai nelabai sutikčiau su kai kurių privačių vežėjų pretenzijomis, kurios man netgi atrodytų šiek tiek keistos. Tai yra, mes turėjom sutartį, pirkom paslaugą, turėjom sutartyje aiškias sąlygas aptartas, o dabar kažkas tai sako, žinot, nepaisant to, jūs privalote iš mūsų toliau pirkti paslaugas. O tai čia jau nei privačių verslų, panai, privato verslo panašu, o į kažkokią tokį, na, nevisiškai suprantamą spaudimą. Tai dabar, sakykime, kaip aš vakar pajėgavau, na, Vilniaus energijai baigėsi sutartis 2017 metais. Tai analogiškai galima, tai ką dabar jie ateis prie kietuos prie savivaldybės ir sakys, o mes norime toliau su jumis dirbti, tęskis su manimi sutartį. Tai yra, man nesuprantamas privataus verslo tam tikrų ne visų įmonių, nes yra skirtingi požiūriai, veikimas, kuris, na, visiškai netitinka tų sutarties sąlygų, kurias jie patys pasirašė su Vilniaus miesto savivaldybė. Todėl mūsų požiūrių ir mūsų traktavimas yra labai aiškus. Visos sutartys su privačiais vežėjais, kurios buvo Vilniaus mieste, yra pasibaigusios nuo Liepos pirmos dienos. O teismai, suprantama, kaip sako, lauksime teismų sprendimų. Tai vis tik tai kiek reikia tų privežamųjų maršrutų? Šeši yra greitieji, o kiek tų privežamųjų? Privežamųjų maršrutų yra, bendroji visuma yra virš 30, bet tai yra dalis, visas tai orientuota į keleivius srautus. Pirmame etape mes iki 20 maršrutų buvom numatę atiduoti į konkursą, pasiimdami iš Vilniaus viešojo transporto didžiąją dalį maršrutų ir įvertinę tos maršrutus, kuriais važiavo privatus vežėjai. Tai yra būtiniausi maršrutai ir aš norėjau būtent gal akcentuoti, kad tie privežamieji maršrutai mažos talpos transporto priemonėmis, jiems turėtų aptarnauti tokius labiau nutolintus rajonus, kur standartinė galbūt transporto priemonė pravažiuoti negali. Pažiūrėkime, Bajorų kaimas, tenai Šaulio, Vandentikio gatvės, daugelis gyvena, ten autobusus atvažiuoti negali. Tai būtent maža talpa ir bendra bilietų sistema, tai yra įsigelbėjimas tiek to gyvenamo rajono vaikam, tiek ten gyvenantiem žmonėm. Kalnėnų rajonas, šalia jo niekada nevažiavo viešasis transportas. O optimizavimą jie turės viešai transportą. Ir tokių pavyzdžių būtų galima vardinti be galo. Yra konkursuojama, buvo planuota skelbti konkursus 20 privežimo maršrutų. Prašau, kurie tos dar yra klausimų? Žurnalistų rankų tikitės daugiau, o kiek procentaliai tikitės padidėjimo viešo transporto keleivių? Procentaliai mes praktiškai įsitikinę, kad tai remiasi būtent mano jau minėtų specialio
planą, rengiant specialųjį planą ir tvirtinant jo sprendinius modeliavimo rezultatais, tai 40-50% mažiausiai, tai piniginė išraiška būtent tie 10 milijonų, tai čia yra ne virš šiuo atveju mero pasakyti žodžiai apie sutaupimą, tai pajamų padidėjimą, tai nėra viršutinė riba, tai yra žemiausia riba, kurios mes tikime. Šiuo metu yra nepilni 40, o po pertraukos tikite, kad bus 45%, bet čia, kaip sakyt, pesimistinis skaičiavimas. Aišku, mes turėtume siekti panašių parametrų, kurie egzistuoja skandinavų sostinėse, to pačioje Danijoje, Kopenhaga, Švedijoje, Stokholmas arba kitose miestuose. Bet kaip jau minėjau, tyrimus, kurie atliko Vilniaus Gedimino technikos universiteto specialistai, kol mes neduosime gyventojams kokybiško visuomeninio transporto, tame tarpe taip pat ir patrauklaus išlaidų prasme, konkuruoti su privačiu transportu būtų labai sudėtinga. Mes esame net ir atlikę paskaičiavimus, kurias pateiksime atskirai, na, galbūt ne visi žinote, bet jeigu imtume vidutinį automobilį, jo kaina ir, sakykime, jeigu jūs per metus važiuojate 25 km, pavyzdžiui, 25 tūkstančius km, tai vidutiniškai automobilį žmogui kainuoja turėti per metus tarp 12 ir 15 tūkstančių litrų. Įvertinus draudimą, benziną, parkavimo išlaidas ir visa kita. Tai šiuo atveju, kada mes tą skaičių pasakom kai kurioms šeimoms, tai jos pasiskaičiuoja, kad savo vaikui tiek pinigų neskiria per mėnesį arba per metus, kiek skiria vienam brangiam šeimos nariui, tai yra privačiam automobiliui. Todėl su visu šitą pertvarką, su kokybiška visuomeninio transporto sistema, mes padėtume šeimoms, ypač jaunoms šeimoms, taupyti pinigus, kurio šiandien suvalgo vienas iš brangiausių šeimos narių, tai yra privatus automobilis. Prašau. Marius Markevičius iš forumo Miestai Net. Čia pasižiūrėjau gražų pristatymą ir apie vizijas ir turiu kelis klausimus. Pavyzdžiui, ten buvo parašyta, kad siekiami rezultatai didesnis keleivių skaičius, o tą padarytų patogesnės kelionės. Bet man kažkaip nesueina, jeigu tai bus darom siekiama su persėdimais plus nestojama, nu, tarkim, 14 iš 22 stotelių. Ar čia tikrai žmogui bus patogu ir bus pasiekta didesnis keleivių skaičius, kai jis turės dabar pėdinti vietoje pusės kilometro, 2 km, tik jam reikalingo tašką. Antras dalykas, čia reklamuojama naujos priemonės transporto, bet ar nebus taip, kad jos nepapildys parko, o tiesiog tas griuvenas, kurios dabar ten keurais dugnais važinėja, pakeis. Trečias dalykas, čia sakoma, kad per metus skola sumažės 10 milijonų litų. Ir čia didelės studijos atliktos, analizės, kur galima būtų apie tai sužinoti, tiesiog pat iš ko bus tie 10 tūkstančių sutaupami, ar 10 milijonų, taip atsiprašau. Dėkui už nuomonę, galbūt daugiau užsakytą, ne už klausimą. Na, pirmiausia, nesutikčiau, kad Vilniaus miesto visuomeninis transportas yra griuvenos su kiaurais dugnais. Tai šiuo metu pabaigoje, įvertinus naujų transporto priemonių, kurių konkursai ir pirkimai yra įvykę, mes turėsime 160 transporto priemonių, kurių amžius yra bus mažesnis negu 10 metų. Tai yra dar tokio jauno visuomeninio transporto parko Vilnius miestas niekada nebuvo turėjęs. Aišku, mes nepasiekėme Europos Sąjungos valstybių arba sostinių lygių, kur transporto amžiaus vidurkis būtų galbūt 7 metai. Bet jau mes turėsime mažesnį negu 10 metų, tai yra labai daug. Ir visus tos klausimus, kuriuos jūs esate iškėlę ar abejonę, sakykime, tai galimybių studijoje ir studijoje, kurią jau minėjau, kurią rengė specialistai, kur dirbo ir užsienio ekspertai, ir visa kita yra pateikę savo rekomendacijas. Jas Vilniaus miesto tarybos nariai yra įvertinę ir priėmė sprendimus. Ta studija yra patalpinta internete, mūsų tinklapyje, galite tikrai su ja susipažinti ir didžiąją dalį klausimų arba abejonių, manau, kad jums turėtų ten, kaip sakant, išsklaidyti. O būtų ar nebūtų, tai žinot, visada visuomenė yra skirtingų žmonių tipai. Vieni eina ir daro, o kiti nedaro, todėl kad galvoja, kad nepasiseks. Bet aš ir pritarčiau ne per seniausią prezidentę įsakytai minčiai, kad didžiausias nusikaltimas šiandien Lietuvoje yra nieko nedarimas. Taip, prašau. Lietuvos radijas, ar atitinka dabartinė visuomeninė transporto būklė pertvarkai, rytų maršrutų įvedimo, ką jūs darysite, kad tai taptų realybė iš tikrųjų?
Šiandien transporto priemonių skaičius, kurį mes turime, kad užtikrintų greitųjų maršrutų įvedimą, yra pakankamas. Mums iškilęs tik tai vienintelė problema po vakar tarybos sprendimo, būtent pagal kurį buvo planuota įtraukti privačius vežėjus, tai yra privežamieji maršrutai. Tai va, tie 20 maršrutų mums šiandien yra galvos klausimas, kaip yra, kaip reikia spręsti. Bet jeigu tarybos nariai, kiek suprantu, pagal išreikštą valią vakar tarybos posėdžio pabaigoje, jeigu jie pritartų konkursui, tai mes spėtume, manau, iki rugsėjo mėnesio konkursus pradėti. O kokybė yra autobusai? Tai jau kaip minėjau, šiandien mes šių metų pabaigoje mes turėsime pusę parko naujesnio negu 10 metų. Tai yra 160 transporto priemonių, Volvo, Mercedesai, manai dar naujai atvažiavę, Soleriai nauji autobusai atvažiuos rugsėjo spalio mėnesiais ir dar keletą transporto, dar apie 20 transporto priemonių metų pabaigoje. Tokios kokybės visuomenio transporto Vilniuje dar nebuvo. Aišku, mes turime problemą troleibusus, nes, kaip žinote, troleibusų vidutinis amžius yra gana didelis. Šiuo metu siekiama, atrodo, 18 metų, o kai kurie ir važinėja daugiau negu 20 metų, tai šiuo atveju troleibusų dėja mes nekeisime į naujus, nes pagal tą pačią galimybių studiją, kuri yra atlikta, norint atkurti, kad būtų mažesnis negu 10 metų vidurkis troleibusų, mums reikėtų investuoti apie 300 milijonų litų. O mes puikiai žinome ir matome, kas dedasi pasaulyje, kad ateityje visas visuomeninis transportas bus elektrinis. Tai yra bus tie patys troleibusai, tik tai jiems nereikės kontaktinio tinklo, o jie naudos baterijos elektrą, kuri pasikrauna momentiškai sustodama autobusų stotelėse. Tai tokiu būdu natūralu, kad mes šiandien periname į dujinius autobusus, o dar netolimoje ateityje, manyčiau, kad 5 metų laikotarpyje, periname prie elektrinių autobusų. Ir tuo todėl neplanuojame pirkti naujų troleibusų, nes tai būtų investavimas į vakar dieną. O aišku, norint turėti gerą visuomeninį transportą, turim sąnaudas taupyti, turim būti efektyvus, turim teikti kokybišką paslaugą ir neturėti besidubliuojančių maršrutų, kurie šiuo metu yra ir kur, sakykime, mes išleidžiam daug pinigų, o neturime jokių pajamų. O sakykit, kodėl nebuvo jokio perinimojo laikotarpio pasilikta? Galbūt reikėjo, tarkim, iki naujųjų metų pasilikti tos mikriukus, jeigu neveiks greitai šitie maršrutai kaip numatyta? Žinot, a kodėl reikalingas perinimas laikotarpis? Kad matytume, kaip vyksta. Ne, matot, yra sprendimai, yra planavimas, yra, kaip sakyti, ekspertų pateikti siūlymai ir gyvenimo būdai. O šiaip jau tokio transporto visuomeninio pertvarką Vilniaus miestas planuoja nuo kokių gal 2007 metų. Kaip paminėsiu, nemaža dalis privačių vežėjų, jiems sutartis po pasibaigimo pagrindinės sutarties, sutartis buvo pratęstos keletą kartų bendram laikotarpiui 2 metai. Taigi, nes vis nepavykdavo priimti galutinių sprendimų, reikėjo apjungti autobusų troleibusų parką, kas nėra paprastas sprendimas, taryba jį padarė tik tai prieš pusantrų metų. Taigi šiandien mes esame visiškai pilnai pasiruošę, o pereinamasis laikotarpis jau yra prasidėjęs nuo šių metų sausio pirmosios dienos, kada visi privatūs vežėjai žino pagal sutartį ir pagal informaciją, kad nuo Liepos pirmosios dienos keičiasi visuomeninio transporto sistema. Ar matau, kam būti Baltijos? Ne, Baltijos yra. Taip, dabar pirmas Baltijos. O dėl kainos po elektroninių bilietų, jeigu tada būtų dar privežėmėjai, ar nepasikeistų tą kainą, ar būtų tą patį, ar pasidėdinti? Siūlo padidinti. Kaip tik įdomu, ar nepadidins, ar nepasikeitimo? Ne, kol kas neplanuojame jokių kainos, bilietų kainų pasikeitimo. Galios tą patį kainodrą, kokia šiuo metu yra. Jo lab, kad praeitais metais, kaip žinote, pavyko įtikinti Seimą ir švedinčią savaldybę, Vilniaus miesto savaldybę atliko didelį lobistinį darbą ir buvo sumažintas pavajamo mokestis bilietams. Tai atitinkamai šiuo metu nuo sausio pirmosios dienos netgi yra sumažėjusi bilietų kaina būtent 9 procentais. Taigi tie bilietai ir ta kainodara yra tokia pati, kokia šiuo metu yra ir visa mūsų pertvarka bei pajamos yra skaičiuojamas būtent prieš šitos bilietų kainos. O turint omeny, kad mes tikimės didesnio srauto keleivių,
kurie naudosis visuomeniniu transportu, mes tikimės tokiu būdu padidinti pajamas ir vėlgi tai būtų garantas, kad nereikėtų, kad kuo ilgiau galėtume išlaikyti esamą bilieto kainą. Na, toliau, jūs matau, klausimų išsenko. Ačiū labai jūs už gausius klausimus, jūsų klausimai rodo, kad iš tikrųjų tas klausimas jums rūpi. Tikiuosi, kad mes ar turėsime galimybę susitikti tai pakalbėti vėliau. Netrukus jūs pasieks mūsų pranešimas spaudai ir prezentacija, jeigu jūs pageidaujantiems. Gerai, ačiū dar kartelį, geros dienos. Tai tikrai dėkoju ir tikrai prašau jūsų pagalbos formuojant visuomenę. Mes puikiai suprantame, kad pertvarkos visą laiką sukelia abejonių. Mes puikiai suprantame, kad kai kuriems žmonėms, kurie išugdys naujus įgūdžius, bus tam tikrą laiką nepatogu. Bet jeigu jūs padėsite su informacijos skleidimu ir taip pat, kaip sakyti, mes pasiruošime dalytis visą informaciją, kurią turime, tai manau, kad tas perėjimas arba ta pertvarka bus sklandžiausia, o teigiamą rezultatą mes planuojame pajusti tik nuo kitų metų pradžios. Nes pusę metų reikia naujiems įgūdžiams ir pasikeitimams tiesiog žmonėms priimti. Taigi ačiū jums labai ir dėkui už domėjimas šią temą ir visada pasiruošime bendradarbiauti ir atsakyti jūsų visus klausimus. Dėkui.